Gana skambiai prasidėjęs Alytaus rajono ilgų blusų turigelis, antrųjų bandymų balandžio 24-ąją beveik neįvyko. Tam sutrukdė blogas oras, atvilikio sekmadienis ir tikriausiai Alytuje vykusi didelė mugė. Neturiu ko pirks. Iš rankus labai? Tai kad tokių detalių nėra, kad man reikia. Kardano gaziko žmogus iškojo su sarėm. Tai ką šiandien be nieko? Ne, su nieku. Va, nusipirkom čia tokių vaisių paskanauti arbatos. Noriu kumpuko. Viskas neliko. Neliko man? Šita? Ne, mažiuką. Ai. Kuri už tai didelį. Tai ką turgeliai bent jie nenupirkti, vien pavalgyti? Žinok, aš ir desos nusipirkau galuką. Galuką ir kumpę nusipirkau ir dar sribos pavalgiau.